Sveiki, gameriai. Nauji geri gėjimai pasirodo kas savaitę. Naujas Kašis, Fulė, Mafija 3, va netrukus ir Battlefield 1, Watch Dogs 2, Call of Duty bei kiti žaidimai atkeliaus. Aišku, jiems reikia naujo kompo. Įvairių specifikacijų PC ir naujiems ir seniems gėjimams rasite Food for Gamers. Perkant bet kurį žaidimo balso PC, dovanų gausite pasirinkti žaidimo balso atributiką. Marškinėlius, apyrankės, įvairius pakabukus, plakatą, plus dar Windows 10 Pro, taip, ne Home, o Pro versija ir antivirusinė sistema. Tad keliaukite į Food for Gamers, išsirinkite savo naują žvėrį, pasipuoškite žaidimų balso atributiką ir gamingite naujausius žaidimus. Užteks varvinti seiles. Laikas veikti. Food for Gamers. Sveiki visi, šiandien sveikinuosi ir vėl aš Šerkus. Ir šiandien darau labai trumpą video, kad jums pranešiu, kad surinkau jau 300 subscriberių. Na ir labai norėčiau jums visiems padėkoti, kad mane sekate, mane žiūrite, pasakote savo draugams, kad aš esu, kad jie mane prenumeruotų. Ir tiesiog 100 subscriberių sugebėjau surinkti per 2 savaites ir tikrai tai yra nuostabus pasiekimas, labai tuo džiaugiuosi. Na, šitame video pamatysite mano geriausius, juokingiausius ir įspūdingiausius momentus iš mano praeitų video, tai jų nebus per daugiausiai, tiesiog bus keli ir įdomiausi momentai, tai tikiuosi jums patiks, dar kartą ačiū jums labai, kad mane žiūrite ir nepamirštam subscribe mygtuko, dabar sieksime 400 subscriberių, žiūrim! Reitingas 93, tu kaip jūs miestą! Ne, mes jau turim miestą, ko mums reikia, kas geras dar žaidėjas, aukšto reitingo, mums reikia gerą centrbeką, ai, mes jau negausiu, kainavos, reikia navos, prašau. Kartse merskas, reitingas 93, oh my god, 193 draftas! Broliu, mes padarėm 193 draftą! Oh my god. Nu, stipriai. Oh, kaip skaudėjo kubį. How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading. Wow, shit. Čia kažką gausim, čia bus paskutinis pekas, man atrodo, jeigu nebeužteks. Ne. Oh my god, emetis kortelė. Ne. Eik savo, gerai, dar kitas kortelės. Prašau, Stephen Curry, Lebroną, kokis nėra, nežinau. Hardiną, bet ką, prašau. What? Oh my god! Stefan Curry! Oh! Eik, tu stop! Taip, mano paskutinis pekas ir aš gaunu Stefan Curry. Oh! Oh my god, okay! Shit, okay, galvau kažką geresnio gausiu, bet jeigu tai yra žalia, tai nežinau kaip jį vadinasi. Ne. Yes! Dar viena žalia kortelė, na, žiūrime, ką mes gausime iš jos. Na, ar jūs pasiruošę? O, gavome Žalgirio maikės. Na, žiūrime. Gal yra Damian Lillard. Ažalai. Tu mokas. Jums gyvenimą nepadarykstu. Ažalai.
Laras klausė. Atsiprašau. Gerai, Eimantas Pivoras. Kas yra Pivoras? Atsiprašau, kad iš tave sveikime. Nesveikime. Tiesiog iškirk. Eimantas Pivoras. Jis gali žvengti iš pavardės. Join forces.